Labas, aš Arūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir šiandien labai labai trumpai, bet labai gražiai ir labai švelniai apžvelgsime projektoriuką kompaktinį iš Xiaomi kompanijos va šitą ant stalo. Linkas description'e ir... Taip, tai ant stalo turim Mi Smart Compact Projector iš Xiaomi kompanijos. Ir vasara yra tas metas, kai žmonės važiuoja į, galbūt į gamtą, galbūt į kažkokią sodybą, dar kažkur. Ir visai faina kartais pasidaryti gražią aplinką ir gal kokį filmą pažiūrėti ir norisi kompaktinio projektoriaus. Ir mes buvom apžiūrėję tokius mažiukus iš Kodako, kurie iš tikrųjų yra kišeniniai projektoriai, bet jie neturi galingesnių lempų iki 200, iki 300 lumenų, kai kurie net dar mažiau. Tai čia mes turim 500 lumenų, turim Full HD projektorių, turim Android TV, turim garsiakalbius įmontuotus, žodžiu, ir dar kas faina, jisai mato dabar dėžutę, kaip atrodo, bet jisai dar šiaip labai, labai gražus ir namam visai krūtai atrodo ir dizaino elementas gali būti. Produktas ne visiškai kišeninis, bet portable, galima tikrai persinešti 2 kg, 2 kg viršyje 2,3 kg sveriantis daiktas, tikrai galima įsimesti į mašiną kažkur važiuojant, o galbūt tiesiog per kambarius nešant ant skirtingų sienų kažką vis parodyti. Turim dokumentacijas, kaip visą laiką, visokios nereikalingos. Dar čia vienas yra, jeigu kažkam įdomu, galbūt ir mums patiems reikės, kaip visą laiką susifeilinam, pasižiūrėti. Labai didelis, primena MacBook'o, bet ne su C, paprastas adapteris. Ir dar turime pultelis valdymui, bluetoothinis pultelis, kad nereikėtų stotis nuo sofos, lipt nuo savo paliečių, ar iš fūros išlipt, kad galėtum perjungti kažką tais ir viską galėsi valdyti pulteliu. Taip, va, kaip gražiai atrodo, žiūri labai gražiai akis, medžiginės priekis viso projektoriaus, tikrai labai gražiai atrodo, mielas, gražus ir tinka prie visų minimalistinių ikėjinių būtų ar namų, kaip dabar visi įsirenginėja. Viršui turim mygtuką, power mygtukas, tik tai labai švarus viršus, nieko daugiau nėra. Čia mygtukas, šone grilius toksai yra ir čia yra spikeriai iš abiejų pusių. Gražiai atrodo, gale lygiai tas pas ventiliacija, visi ventiliatoriai čia sudėti, čia mes turim įkrovimo lizdą, 3,5 mm ausinį jungti arba kolonėlės, jeigu norit prijungti, dar turim USB ir HDMI įėjimus. Apačioje kojelės ir dar turim uždėti, kur trikojį užsukti, jeigu labai norėtųsi kažkaip pareguliuoti, va čia ir yra tas minusas, kuris atsiranda, nes pats lęšis priekyje yra nezūminamas ir jisai yra fiksuotas, tai žodžiu, taip kaip padėsit, taip ir bus užsifiksavęs. Rekomenduojamas dydis viso projekcijos nuo 60 iki 120 colių, tai jeigu norės tą 120 colių išgauti, tai reikės tikrai gan toli panešti patį prietaisą ir jeigu gyvenat kažkokiam siauram bute, tai tikrai tai gali būti problema. Gerai, kad pasakėte šitą, nes būčiau jau pamiršęs pasakyti. Fokusas auto, fokusas yra apačioje, va, yra fokusas auto. Jo, labai tylus projektoriukas. Kaip ir minėjau, čia sertifikuotas Android TV, tai tas, kas, va, matosi truputėlį dabar, tas, kas susidūręs yra su Android TV ar su priedėliais, kurie jungiasi prie televizorių, televizorių su Android TV turint, tai viskas realiai čia tas pats, visos aplikacijos, ką be norėsit į televizorių į šitą įsirašyti. Garsas geras. Valdymas pultelio, dar parodysiu iš priekio į pultelio, labai paprastas, kas irgi susidūrė su priedėliais, visais androidiniais, viskas labai, labai, labai paprasta. Nu, matai, iš karto perdedu į kitą vietą ir jisai susifokusuoja. Va, fokusina, fokusina. Dar ko nepasakiau, tai kad čia yra ledinės lempos, tai turėtų galioti jos apie 30 tūkstančių valandų. Ir kaip matėt, patys pats susifokusavo tik tai, aš va, pavyzdžiui, pajudinu truputėlį visą prietaisą ir jisai gaudo fokusą automatiškai, kad jum patiem to nereikėtų daryti. Tuo susifokusinu, dar nueinam į nustatymus pažiūrėti, ką dar papildomai, va, projektoriaus nustatymai, ką jie duoda, auto keystone off. Keystone, autofocus. Keystone, tai čia tas šitas, ne? Aš pakeliu projektorių į viršų ir jisai sureguliuoja mano automatiškai vaizdą, kad jisai būtų tiesus pagal paviršį, kurį mes rodome. Tai irgi labai
krūtas dalykas, nereikia, realiai nereikia nieko rūpintis, tik padedat iš karto ir galit žiūrėti, jisai pats per kelias sekundės viską susifokusina. O viskas, o visi kiti nustatymai, kas čia yra, tai yra visiškai Android TV nustatymai. Kaip matot, jau yra kelias aplikacijos surašytos ir ką? Einam YouTube'o, ne, pasižiūrėti. CL koncerto Žalgirio arena. Mašina ištartų baudą, taidas kaip daunelio, pilnas kaip haumerio, dar tik po netikėto kaunerio. Mašina ištartų baudą. I used to live my life a quarter mile at a time. Taip, tai Xiaomi Mi Smart Projector, Compact Projector kainą galite rasti čia. O dabar Šarūnai, žiūrėk, į šitą kamerą dar pasakai, kad susikūrėm tokį unboxed@laisvės.tv paštą, kur galite parašyti visiems klausimus. Pasakysi šitą? Jo, pasakysiu. Gerai. Visą laiką yra smagu pabandyti kažkokius naujus produktus ir kompaktiniai projektoriai. Prieš tai truputėlį mus yra nuvylę vien tik dėl to, kad arba per mažai šviesos jie išskleidžia, arba garsas kažkas keistas, arba kažkas tokio. Su šituo netgi visi mes čia nustebom ir galbūt vienintelis vieta, kur buvo keista, tai pavyzdžiui, garsas skleidžiamas yra tikrai neblogas, balsas labai gražiai girdisi, kai trailerį žiūrėjom, labai tikrai gerai girdi, ką žmonės šneka, kai kuriuose vietose truputėlį žemų dažnių trūksta, kaip sako, už kainą galėjo galbūt geresnius, ane, įdėti speakerius, bet mes nežinom, man kiek komplikuota yra tokį gerą daiktą padaryti. Ir galbūt ten vietos nėra, bet iš esmės tikrai labai nustebino šitas daiktas ir tikrai galime rekomenduoti. Buvom susidūrę su keliais nulūžimais iš YouTube'o, bet gal čia tiesiog softo problema ir ją reikėtų atnaujinti ir tada viskas bus gerai. Bet šiaip tikrai neblogas daiktas. Kaip ir minėjom, vienas minusas, kad lęšis nesizumina, reikės nešioti daiktą, jeigu norėsit pasididinti savo projekcijos dydį, bet overall tikrai neblogas daiktas. Tai vat linkas description'e yra ir galite nusipirkti į to pat centro elektroninį parduotuvį. Tai va, ačiū, kad žiūrėjot ir ate.